Šiandien spalio 26-ąją Artūro Sakalausko šeimos namuose Alytuje paminėtos kario savanorio 58-osios gimimo metinės. Skambėjo tautinė giesmė, iškelta Lietuvos trispalvė. Minėjime dalyvavo Alytaus miesto savivaldybės atstovai, krašto apsaugos savanorių pajėgų Dainavos apygardos pirmosios rinktinės kariai, Dainavos progimnazijos, kurioje mokėsi Artūras Sakalauskas bendruomenės nariai. Man tikrai labai svarbu, tai mano tiesiog gyvenimą pratęsia tas visas džiaugsmas, kad susirenka ir vaikučiai, ir iš savivaldybės žmonės esu nepamiršta. Tai tas yra labai svarbu. Šitais paminėjimas gimtadienio, tai iš tikrųjų tas toksai pozityvus požiūris į tai, kas įvyko, kad ta auka nebuvo be prasmio Artūro, kad ta jo dvasia veikia ir šiandien, ir mus įkvėpia iš tikrųjų ir saugoti savo tėvynį, ir ginti tėvynį, ir perduoti jaunai kartai to pilietiškumo sampratos ypatumus. Tiesiog tai yra dar viena galimybė kalbėti ir su vaikais apie tai, kodėl yra svarbu tinkamai elgtis, kad šiandien yra net jų ir, sakykime, sąmoningumas, pamokų lankymas, namų darbų atlikimas, kad tai irgi yra pilietiškumas. Tai pamažu mažai žingsneliais užaugam iki didelių darbų. Praėjusiais metais Dainavos progimnazijos bendruomenės iniciatyva buvo padovanota vėliava ir jos stiebas Artūro Sakalausko mamai. Pati idėja minėti gimtadienį gimė pernai. Pernai buvo mokyklos bendruomenės iniciatyva, kažkieno tai pasiūlyti, kad reikėtų padovanoti Artūro Sakalausko mamai vėliavos stiebą ir vėliavą. Na, aišku, bet tai nėra maži pinigai, tai tiesiog iš bendruomenės kilo iniciatyva, susiderinom su mokyklos taryba, visi pritarė ir mokytojai aukojo pinigus, po to ta iniciatyva įsiplėtė iki savivaldybės lygmens, iki net sakyčiau, iki Seimo lygmens, nes lėšų aukotojų sąraše yra ir Seimo narių. Tai iš tikrųjų labai tuo didžiuojamės, kad pavyko jį įgyvendinti. Ir pernai per Artūro Sakalausko gimtadienį buvo pastatytas štai šis vėliavos stiebas, iškelta trispalvė vėliava. Šių metų vasaros pabaigoje taip pat buvo minimos Artūro Sakalausko 30-osios žūties metinės. Prieš 30 metų rugpjūčio 21 dieną jis žuvo Lietuvos Respublikos Seimo rūmų prieigose, stabdant Sovietų armijos išpuolį. Artūras Sakalauskas tapo paskutiniaja auka 20-ame amžiuje paukota už Lietuvos nepriklausomybę. Mes minim Artūro žūtį, tačiau ši proga yra, manau, kad daug svarbesnė. Nes mes pirmiausia minim žmogaus gyvybę, tai yra jo gyvenimą. Tai yra prisimenam, kad jisai buvo jaunas žmogus, jisai buvo energingas žmogus, jisai buvo iš tų, kurie galvojo, kad jei ne aš, tai kas daugiau šiuo momentu, kas kitas. Ir pasižiūrėjus, kas vyksta dabar, na tik tai džiugu, galima pasidžiaugti, kad tokių kaip Artūras yra daug ir tokie kaip Artūras kovoja pirmose linijose ir su pandemija. Tokie kaip Artūras dabar gina mus ir saugo pasienyje. Ir tokie kaip Artūras auga mokyklose. Ir tik tokių žmonių dėka mes galim gyventi, turėti saugius namus ir galim kurti. Tai dar kartą noriu palinkėti, kad mes šią dieną atmintume kaip gyvybės ir energijos dieną. Sūnaus brolio gimimo dieną minėdamos Artūro Sakalausko mama ir sesuo Aušra kasmet kepa tortą. Saldumynus Artūras labai mėgo, prisimindamas sūnaus vaikystę ir jaunystę, pasakoja Genovaitė Sakalauskienė. Aušra iškepė tortą. Suvalgysim po gabaliuką. Artūras mėgo saldumynus, tokius jis mėgo. Jis buvo stambus vyras, aukštas. Mano vyro būdavo neatskirsi, kaip jie Panemunę eina. Artūras taip pat labai mylėjo gamtą ir žmonės, pridūrė jo mama. Dieve, mes būdavo einam kur nors, tai jis visą laiką
sakydavo, va mama, čia labai gražu. Aš savo laiku darydavau, labai daug gėlių augindavau, darydavau puokštės. Jis ateina, pasižiūrė, mamytė sako, čia šita netinka, va taip. Jis mėgo gamtą, labai mėgo gamtą. Mėgo ir žmonės. Gal jis buvo jaunystėje ir klaidų padaręs. Kas nepadarys klaidų jaunystėje, bet jis atsipirko viskuo savo gyvybę. Kario savanorio Artūro Sakalausko gimimo metinių minėjimo dalyviams dainas dovanojo Dainavos progimnazijos vokalinis ansamblis. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.